Rūky Classic Authentic C ir D. Tai paprasto tradicinio klasikinio dizaino profilis, kuris puikiai dera ir modernaus, ir bet kurio kito architektūrinio stiliaus namams. Classic Authentic C lakšto paviršius yra lygus, o Classic Authentic D su dviem papildomomis išilgai lakštą einančiamis briaunelėmis. Rūky Classic Authentic C ir D yra gaminamas iš storesnių 0,6 mm storio plieno lakštų ir Rūky 50+ kokybės klasės matinių padengimų, pasižyminčių ypatingo atsparumu, ultravioletinių spindulių poveikiui bei mechaniniams pažeidimams įbrėžimams. Šiai dangai suteikiama 25 metų estetinių savybių ir net 50 metų techninių savybių rašytinę garantiją. Rūky Classic stogo danga išsiskiria sandarumu. Ją galima montuoti ant stogų, turinčių ne mažesnį nei 7 laipsnių šlaito nuolydį. Maksimalus šlaito nuolydis neribojamas. Plieniniai lakštai gali būti montuojami, kad ir vertikaliai. Beje, pastaruoju metu populiarėja tendencija Rūky Classic lakštus naudoti ne tik stogų, bet ir fasadų apdailai. Classic Authentic grebestavimui reikėtų naudoti ne siauresnius nei 100 mm pločio grebėstus ir laikytis ne didesnio nei 30 cm grebestavimo žingsnio. Rūky Classic lakštai prie grebėstų tvirtinami nerūdijančio plieno sraigtais pailgose skilutėse. Pailgos skilutės leidžia lakštams judėti temperatūrinio plėtimosi metu. Tik montuojant svarbu žiūrėti, kad sraigtai nebūtų perveržiami. Dedant kiekvieną sekantį lakštą, visi sraigtai paslėpiami klik užraktuose. Todėl jokių sraigtų iš išorės nesimato, mažiau galimybių kauptis nešvarumams. Rūky Classic Authentic stogo danga turi šiuos technologinius patobulinimus. 0,6 mm storio lakštai suteikia ženkliai daugiau tvirtumo, lygumo. Priekinio krašto užlenkimą suteikianti ilgamžiškumo, estetiškumo, tvirtumo ir lygumo. Mikroprofiliuota lakštų tvirtinimo linija, leidžiančia lakštams lengviau judėti temperatūrinio plėtimosi metu. Uždengtus valcų galus, toks stogas atrodo gerokai estetiškiau. Rūky Classic Authentic lakšto ilgis gali būti iki 12 metrų. Kiekvieno lakšto ilgis apskaičiuojamas ir gamykloje paruošiamas pagal konkrečios jūsų stogo vietos, kuris bus tvirtinamas ilgi, tad lakštai dažniausiai jungiami tik kraštais. Rūky valdo visą plieninių stogų gamybos grandinę, naudoja savo liejyklose Suomijoje pagamintą tvirtą plieną, laboratorijose nuolat kuria, tobulina ir agresyviomis sąlygomis testuoja produktus. Profiliavimui naudoja nesusidėvėjusius įrengimus, todėl pilnai atsakome už produktų kokybę, atsparumą, geometrijos tikslumą. Rūky stogas gyvenimui be rūpesčių.